Sveiki visi, su jumis sveikinasi Valstar. Šiandien žaidžiame TF2. Ir labai dėl geros priežasties. Nes tai yra dėja, kad ir kaip būtų keista. Keista, sakau, gaila. Gal kaip nors gaila, kažkam ne, nesvarbu, dėjau, neįdomu. Tai yra paskutinis video mano. Nu, neapskritai. Jau kad ir... Ai, kad jis šūda, šitas nieko neima. Neapskritai paskutinis video, of course, bet... Bet užtat... Och, tu kurmi, kaip čia taip šūdinai. Bet paskutinis video... Sakant, vasarą. Nes ar prieš vasarą, ar... Nu, šiaip jau dabar vasarą, bet nesvarbu. Nu, žodžiu, smėtame, kad... Nes aš išvarau vasarėliai. Darytą te, biškį. A, kad čia mes pralušim, plemba. Aš varau vasarai padirbėti, kaip ir praeitais metais, tai nebus naujų video. Deja, neleidžiu galimybės. Bet, manau, jūs suprasite. Vis tiek dabar kažkaip čia jau į tą pabaigą, taip sakant, tai užkaičiau už tų video. Tikrai buvo smagu. Ypač tas iš tų serijų KPŠ. Išėjau keletas naujų žaidimų, kurie tai yra mane tikrai sudomino ir užtat pamaniau, kad labai čia galėtų gautis neblogi video. Ir supranti, tai va. Netylėk tu, parazite. Tu irgi. O, aš biškį degu. Tuoj padvėsiu. Pasivyhę vaistinėlę, of course, gaitys. Tai dabar toks video gausis ramekas, viską sumašiau pažais inžinierių, štad short circuit ar kaip išvedinasi, nelabai naudojęs normaliai, tai iš tikrųjų įdomu man išnaudoti, kaip čia, panaudoti, tai yra kaip čia jisai atrodo. Ir aš visiškai nieko nepataiko ir man tai žiauriai patinka ir mane nužudė. Nice. What? Žiūrė. Jo, ką noriu sakyti, kad šitas ginklas iš tikrųjų yra... kai tik iš karto atsirado žaidime, nu, pirmą kartą tai yra atsirado žaidime, tai jisai buvo labai, kaip čia įsireiškus, labai mėšlinas. Jo tokia kaip užduotis ar panašiai su jo ką galėdavai daryti, tai... Jisai kam būdavo skirtas, tai yra, pavyzdžiui, galėdavai visas raketas, granatas, treno raketų nuo granatų, visokų va tokių, apsaugot savo tuos pastatus vadinamus, sentry ten, dispensary, teleportus ir panašiai. Ir tai būdavo žiauriai awesome, bet tik tiek, kad per daug metalo kainuodavo ir panašiai. Ir, o aš netgi strėlę suviprinau. Tai iš tikrųjų šitų ginklų tai yra... Dabar, kadangi jisai buvo per kažkokį čia apdeitą biškį patobulintas, dabar jisai daro žalos ir žmonėms, koplėjeriam, anksčiau nedarydavo jokios, tai jisai buvo kaip ir bevertis, tiesiog stovėdavo, backpack'e pas visus ar ten pas daugelį ir tiesiog būdavo pamirštas daiktas. Dabar, kadangi jį bandė atgaivinti ir čia visi lakstė, kai tik tai jis pasitobulino, mes šiaip tai galėtumėm imti pointą tą tarpą. Ir jisai, žodžiu, kaip pagerino, tai čia visi lėkiojo su juo ir viprino žmonės, kaip ką tik aš padariau. Ir aš to mirsiu, čia spajus, tikriausiai nesavas, bijau aš jų. A, mane vejasi. Bet jisai buvo overpowered, kai jį pagerino. Ir dabar dar iš... Dvi gyvybės... Ką tiem? Buvo jisai šiek tiek overpowered. Dabar vėl pagerino trečią kartą jį. Nu, tai yra pagerino antrą kartą. Bet apskritai jį pakeitė jau trečią kartą. Žodžiu, ten jo, tokia ilga istorija. Ir... O, Jėzus, kai mes čia žiauriai prapilam. Čia tik tas soldieris ir tas sniperis taip išeina, ne? Šarap.
Ir dabar jisai šiek tiek kainuoja daugiau metalų. Ai, tai, nu, žodžiu, sunaikinti raketoms vietoj to, kad kainuodavo 5 metalų, tai dabar kainuoja 15, tai negali tiesiog stovėti prie dispenserio, piu, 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 piu daryti. Štisai. Na, iš tikrųjų, tai geras išbalansavimas, subalansavimas, kaip čia išsireiškia, nes jo buvo šiek tiek sudėtinga Soldier ir Demoman klasėm kažką padaryti prieš šitą inžinierių turintį šitą šūdo gablą, tai taip sakant, žinot. Bet man patinka, tai, what? Nu tu atimi, durniau, kur mes jau jį būčiau su viprinės, ar su viprinės, nežinau, kad. O dabar tu viską su ši kakas. Oi. Jis pamatėm. Och tu kurmi. Och tu čia. Jo. Prieš tiek neatsilaikysiu, kurmi. Jo, gerai, čia aš matau išnekiau, nes mes žiauriai prapilom. Ir prapylėm antrą kartą iš eilės. Jei, kokie mes kitekai. Next rounds. Turim heavy. Labai gerai. Du netgi su Brass Beasts. Vienas linksi kaip daubajops. Good. Ką tas paviperinti reiškia, tai tikiuosi įsiaiškinsiu gale video. Dead. Nu taip tik surprised. Ačiū tau, bet būčiau susitvarkęs. No problemo. Oi, mano sendris dirba. Oi, dirba. Įsijuos. O. Va dabar tai parodysim. Iš kokio. Hova. Šūdau dirbti. Instantly dead. O čia daug rusų pastebėjau. I like killing rusų. Ne, jokavai. Čia šiaip tai spajus, man atrodo. Ne, a ne. Jo, sakiau spajus. Fucking shit. Gerai, išduosiu tokią mažytę paslaptėlę. Kai pasibaigė anas raundas, tai iš tikrųjų aš žaidžiau daug. Ir pasirodo, kai baigėsi kito servo jau ten tas laikas, pasirodo, aš nefilmavau. Ir šnekėjausi su savim. Kai faina, ne? Karočia, tai dabar jau taip, žinok, čia viskas, dabar visus, ką noriu pasakyti, kepsiu, iškepsiu, na, iškarpo to, kai kitas bus raundas. Dead, iš karto dead, jokių juokų man čia, dabar jau, aš jau dabar viskas, jau dabar tai supyks, na. Medikas, aišku, kažkaip nepasitaiko normaliai. Kažkokia lempa. Jau vėl įėjimą pointą. I hate this thing. Aik tu nafik, tai galit paimti tą demoment kas nors jau. Biškį užknisu. Hop. Padėjau sentry. Niekas taigi dar nepaėmė pointų. Davai, davai, aš nu gerai, aš čia pabūsiu. Aš tipo pasaugosiu. Dammit, kim. Ai, nes gold. A tu gali mirt, ačiū. 8 gyvybės. Jei. Ko tu spajus? Tipo, žiūrėjai dabar. Ai, jisai, mane. O ne, ką dabar man reiks daryt? Oh no. O, žiūrėk, draugelis grįžu. Nu, aš pas tave ateinu su sniper. Aš pas tave ateinu, kaip ir tas hevis, bet vis tiek mes ateinu. Aš tave susipinsiu. Susipinsiu! Haha, sakiau. Aš žodį ištiesiu, dažniausiai. Taip, kol kas mums gerai sekasi. Gerai sekasi. Au! Nu, aš pas tave ateinu. Aš pas tave ateinu, karočia, dabar tai kaip čia, belė, kaip čia, karočia. Nu, ble. Ai, mano sendis dar gyvas. I'm coming. Atstok, aš pasieinu. Damn! No. Kad tu manęs nematei? Buvo aš galivi. O, tu bairu. Ai! Mane kažkas
pakakinu. What? Su sniperiu pat... Viskas, čiteris. Čiteris! Kaip bot... Tai jis stir steba? Ne? Koks tu neįdomus? Koks keistas pajus. Turbūt naujoks. O šūdas, pasibaigė mano visi. Piu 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 piu. O žiūrėk, kitas dėsit entry ir... Jei, mes laimėjom. Varom dar vienas. Dar vieną mečiuką. Oh no, tu nespėjus, ne, ne, ne. Spėjus ir dar koks. Gulėk, na. Čia kol pairų nemato, aš taip pirst. Hello. Nu, aišku, padėjau draugelis, bet... Bet ir taip gerai. O tu čia mažiau lagink, nes sužiūrėta vieta ir taip sunku, dar jis lauginantis visas, tai čia vapšie. Tu... Nusidėk! Kai nuskridau į kitą... 12 gyvybės! Nu, ok, tu šūdas, kiek revenžo turiu. Nu, va dabar tai jūs man pabezdėsit, kurmi. Tulėk! Skatina! Ok, tu... Kad čia nieko nepataikiau. Čia šūdų. O tas random kris gauna. Nu, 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 nu. A tu mirsi šiandien? Aik tu, kaip čia sunku pataikyti. Kur... Kad dėmit. Kaip aš nesugebėjau tiek daug kartų pataikyti su tu mėšlu. Čia šūdas, ne, ginklas. Tai ko aš nešoviau dabar, blėt. Čia skaitus, a, taip ramiai, čia taip jo, pasėdėsim. Šūdo! Ramiai, blema, nihujesibė. Oh my fucking god, nu prispėminęs iš šio karočio. Kur beisi, tai praktiškai miršti iš karto. Tu tai nenori susitikti, nes tas turbūt mane nudėjęs. Biu, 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 biu. O, mūsų komanda sumastė jau žaist, nu bent jau beveik visi. Wow! Jūs awesome. O, mano sentriui galvą nukirtų. Kai gerai. Kas? Vifei? Damn it. Na, turbūt bus tiek, tai ačiū, kad žiūrėjote. Na, visiems geros vasaros. Čia tiesiog paskutinius video dėja. Ir sudie.